Ketvirtadienio vakarą Lietuvos moterų krepšinio lygos B diviziono rungtynėse Alytaus klubas vedamas kapitonės Mildos Sauliūtės nepaliko šansų Kėdainių SC krepšininkėms. Nuo rungtynių pradžios savo žaidimo taisyklės diktavusios alytiškės išvykoje 93-52 įveikė Kėdainių komandą. Šiose rungtynėse išsiskyrė Alytaus komandoje žaidžianti kapitonė Milda Sauliūtė. Jo sąskaitoje buvo 13 taškų, 11 atkovotų kamolių, 11 rezultatyvių perdavimų bei 34 naudingumo balų. Su 18 pergalių ir 2 pralaimėjimais Alytaus RKL GUT LT klubas B diviziono turnyrinėje lentelėje užima pirmą vietą.